Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Visuomenėje daug kalbama apie rūkymo žalą, o nerūkančius erzina mieste po kojomis besimėtančios nuorūkos. Šių specifinių atliekų išvengtume tik tokiu atveju, jei visuomenėje nebūtų rūkoma, tačiau tai graži utopija, nuorūkos kaip nepanaudojamos atliekos kaupiasi labai sparčiai. Tikriausiai niekada nepagalvotumėte, kad statistiškai kas ketvirta atlieka yra būtent nuorūka. Žiūrint globaliai, skaičiai atrodo dar iškalbingesni. Kasmet pasaulyje gamtoje susikaupia apie 4,5 trilijono vienetų. Vien Lietuvoje kasmet į rinką patenka apie 4 milijardus cigarečių. Žmonės nesusimasto, kad tokios sparčiai besikaupiančios nedidelės atliekos surinkusi vieną vietą gali tapti naudinga žaliava. Iš jų galima išskirti cheminės medžiagas, kurios yra... gali būti panaudotos nerūdijančio plieno gamybai. Sakykime, geresnės kokybės, ilgamžiškesnis plienas gali būti išgautas, kuris gali būti panaudojamas pramonėje labai plačiai. Tiek naftos pramonėje, tiek metalo gaminių įvairių gamyboje. Perdirbimui naudojama vidinė nuorūkos dalis, tai yra pats filtras. Kita nuorūkos dalis, popieriaus ar tabako likučiai, atskiriami. Tačiau minėtos technologijos yra pakankamai naujos ir, pavyzdžiui, Lietuvoje nelabai žinomos. Ar ateis toks laikas, kai ir pas mus nuorūkas bus pradėta žiūrėti kitaip nei gamtą teršiančią atlieką, o antrinę žaliavą? Juolab, kad pats nuorūkos surinkimo procesas nėra sudėtingas. Rūkantiems žmonėms tiesiog reikėtų surūkytą cigaretę numesti ne ant žemės, o į peleninę specialų konteinerį. O šiukšlių rinkėjai, rūšiodami atliekas, nuorūką surinktų atskirai. Tiek Lietuvoje, tiek užsienio praktikoje nuorūkos tiesiog kaupiasi arba yra kaupiamos masinėse žmonių susibūrimo vietose arba tam specialiai skirtose vietose, tai sakykime, barai, restoranai, prekybos centrai su savo specialiom rūkymui skirtom vietom. Ir technologija yra tokia, kad, sakykime, ypač Lietuvoje, tai kultūros surinkimo nuorūkų jinai yra labai žema palyginti su užsienio, kadangi lietuvis nesureikšmina to iš viso kaip atliekos, nes ji yra labai maža. Toks yra susiklostęs požiūris, susidėliojęs ir žmonės nelaiko to kaip atlieka. Na ir pabaigai dar vienas iškalbingas statistinis faktas. Apie tai, per kiek laiko suyra nuorūka. Jis surūkyta cigaretė numetama į vandenį, jai suirti prireiks apie 15 metų. O kur nors pamiškėje ar patvoryje numestos nuorūkos irimo procesas bus dar ilgesnis. Galite tik įsivaizduoti, kokia žala padaroma gamtai, kai žmogus elgiasi taip neatsakingai.